dzūkijosveidas.lt. Alytaus Švento Benedikto gimnazijoje buvo atidaryta Alytaus miesto savivaldybės mokyklų ir Kremenčiuko miesto švietimo įstaigų mokinių kūrybinių darbų paroda. Parodoje dalyvavo daugiau nei 300 Alytaus moksleivių. Geriausiems iš jų buvo įteikta Alytaus miesto savivaldybės padėka bei dovanėlė. Šią Alytaus miesto mokinių ir Ukrainos Kremenčiuko miesto mokinių bendrą parodą inicijavo Alytaus miesto savivaldybė. Jinai neatsitiktinai yra eksponuojama mūsų gimnazijoje, kadangi turime gilias tokias šaknis arba sąsajas tiesiogiai su Kremenčiuko švietimo įstaigomis, nes iki pandemijos dar ne vieną kartą esame bendravę su šio miesto delegacijomis, moksleivių, mokytojų ir tarp mūsų užsimezgė labai gražūs bendradarbiavimo ryšiai. Netgi pandemijos metu organizavome online tiltą su visomis Kremenčiuko švietimo įstaigomis, kur mūsų mokiniai ir jų mokiniai pristatė savo miestus, pasakojo apie savo tradicijas, dalinosi savo patirtimis ir įžvalgomis. Ši paroda, jos atidarymas šiandien, kaip matome čia, o jinai pas mus bus eksponuojama, mūsų Alytaus miesto mokinių darbai bus eksponuojami iki gegužės 10 dienos. Toliau mes apsikeisime mokinių darbais, pas mus atkeliauja darbai iš Kremenčiuko mokinių darbai, o mūsiškiai iškeliauja į Ukrainą. Manau, kad tai yra labai svarbu mūsų vaikams, taip pat ir mūsų draugiškos, broliškos šalies mokiniams. Manau, kad šiandien dienai tai yra labai svarbu. Mūsų gimnazijoje mokosi mokiniai iš Ukrainos. Jie jau tapo mūsų bendruomenės dalimi. Ir šiandien jūs matote tarp mūsų bėgiojančius mažus vaikučius, kurie su mamytėmis atėjo į šią šventę palaikyti ir mūsų laisvės dieną, kurią rytoj švesime. Ir kartu pasidžiaugti, kad jų vaikai gali saugiai mokytis mūsų šalyje. Todėl manau, kad tokie ryšiai yra nepaprastai svarbus Ukrainos žmonėms, Ukrainos vaikams. Kaip dažnai pasakyti, gal tiesiogiai negalėčiau, bet tikrai kalbame, organizuojame netgi diskusijas, nepraleidžiame naujausių žinių ir dalyvaujame tam tikrose akcijose, kurios yra organizuojamos, labdaros, pagalbos ir visose kitose. Ir kiekvienas mokinys naujas, kuris atvyksta iš Ukrainos, yra labai šiltai sutinkamas mūsų mokyklos bendruomenės, mūsų mokinių klasių bendruomenės ir manau, kad kiek tik galim geriausiai sudarome sąlygas jiems integruotis į mūsų gyvenimą. dzūkijosveidas.lt